tą darys, nu, bet nepatiko jinai. Tai aš prašyčiau. Augustino minties, suformuluosiu tokį irgi nelengvą klausimą, bet galbūt ir apie... Švietėjiškos veiklos šimtmečiai. Laida Mokslo vandai. У меня все началось с латвийских народных танцев. Три, да. Įprastos kryžiaus kelio stotis bažnyčia. Nes čia dalyvauja eilė akademinių. Atraskime savo krikščioniškasias šaknis, savo tikėjimą, Kristaus kryžių ir... Dėkoju gerbiamiems pašnekovams. Čia buvo laida Aktualijos. Su mumis buvo Telšių vyskupas. Vytauto didžiojo universiteto botanikos sode tradiciškai prasideda. Savo tikslą apibendrinus nuo trijų dalykų. Tai pirmas yra maistas. Yra maistas. Jis lengviausiai yra pakeičiamas. Gali per savaitę pakeisti, gali pamažu ten įvedinėti tuos augalus. Čia pas... Kaip užmygo, aš sap jam už kiaušiukų, o jis tik prabūdo. Ir kas surieks, ką tu čia dabar darai, ką tu visai išpratėjai? Aš jo ir klausiu, o kodėl pas visus vyrus kiaušiniai šilti, o pas tave šalti? Bus rajone švenčiausios trybės bažnyčių.
aš paslaugų po šiuo metu. Rengiu tokius mokymus intuityvios. .lt ir socialiniuose tinkluose. Slava Ukrainai! Tačiau tokiuose skelbimuose da. Kartingas tai anglų kalbos žodžių pageidavimą erdvių, kuriuose būtų automobilis, kuriuo važiuojama per kartingą, yra karta. Nuolaidos.